Labą visiems ikona vaikai mylėtojams. Su jumis Agnė Grigaliūnienė ir Agneta Kleizienė. Jeigu jūs galėtumėte atsisėsti ant šitos mažos kėdutės, mes jūs pavadintumėm laimingą žvaigždę dėl to, kad galėtumėt paimti už mūsų plaukų ir paklausti, kada mano laimė, nes sėdite tarp Agnės ir Agnetos. Na gerai, jeigu rimtai. Šiandien mes turėsim tokį reklaminį reportažą, bet man visuomet labai patinka daryti reklamą tiems, kas iš tikrųjų užsiema labai įdomiais, reikalingais darbais, o mes su ikona vaikais norime padėti gyventi ne tik tai mamoms, bet ir jų visoms šeimoms. Šiandien mes esame svečiuose pas Agnetą Kleizienę ir jos komandą, bet mes šiandien esame molekulėje. Jūs galite matyti aplinkui mane labai daug fainų ir, na, tokių mokslų paremtų produktų, apie kuriuos mes netrukus ir pašnekėsime. Agneta, labas. Labas. šypsaisi, prieš tai mes atrodo labai daug jau ir šnekėjom. Ir iš tikrųjų aš išgirdau labai daug tokių ir skausmingų tėvams. Manau, kad kas mus žiūrės ir kas žino, apie ką mes kalbėsime dabar, tai jie žinos apie tas problemas ir jos iš tikrųjų sukelia skausmą, nes net jų pavadinimai sukuria skausmą. Kaip atopinis dermatitas, kaip įvairios alergijos vaikų, ar ne, kaip autistukų arba autistų požymių turinčių vaikų problemų virškinimo ir taip toliau. Pradėkime nuo pat pradžių. Kaip gimė molekulė? Kaip jūsų komanda, tu ją sugalvojai? Molekulė turi tokį ilgą kelią iki atsiradimo, nes iš pradžių tai viskas buvo kaip hobis. Gyvendama užsienyje, bendraudama su visokiais gydytojais, naturopatais ir visokiais specialistais, daug sėmiausi žinių, kadangi mano vyras ištisai buvo tokiam sporto karjeroje, bet traumos ir sveikatos problemos yra neišvengiamos, ir tada jos buvo. Ir tam bendram šeimos savijautos gerinimui pradėjome kartu domėtis, konsultuotis. Aišku, užsienyje yra galybė parduotuvių specializuotų, kas liečia būtent tą gerovę ir sveikatą. Ir prevenciją. Ir supratau, kad tas yra labai įdomu. Ir palaipsniui, natūraliai, organiškai pradėjau tai gilintis, bandyti, vertinti, konsultuoti, stebėti savo savijautą. Nes turbūt nei vienas žmogus nėra apsėjęs be kažkokių peršalimo ligų, bakterinių infekcijų ir šiaip kažkokių tai negalavimų. Tai tą visą bandai ir žiūri, kokį poveikį tau vėliau tai duoda, ar pagreitina gyjimą, ar neturi jokio poveikio. Ir per tą visą bandymą, domėjimąsi, keliavimą, bendravimą su specialistais, tai davė tokį pradą molekulės atsiradimui, bet pagrindinis faktorius buvo tai, kad mūsų sūnus turėjo sveikatos problemą, tai jis turėjo atopinį dermatitą. Mhm. Tai Jokūbas, galima sakyti, ir jo bėdos buvo toks paskutinis taškas prieš gimstant molekulė. Jokūbas įkvėpė pasiryžti, gelbėti ir kitas šeimas, ir kitus vaikus. Nes iš pradžių pradėjau ieškoti artimiau Europoje produktų ir prekių, dėtis į lagaminą, tempti iš Londono, bandyti savo, Jokūbui, vyrui. Ir vieną dieną pranešiau šeimai, kad aš manau, kad visa tai, ką mes turime iš to spintoje ir nebeusidaro duris, turim turėti ir dalintis čia Vilniuje ir su visa Lietuva. Mes šiandien labai įdomiai pradėjai kalbėti prieš pat filmavimą apie tai, kas yra homeopatija, nehomeopatija, fitoterapija. Tai vis dėlto, jeigu kalbant apie molekulės, na, tą didelę spintą visam miestui, kuri gali padėti ne vienam vaikui ir suaugusiam žmogui. Kas tai per produktai? Bendrai tai galima rasti įvairių maisto papildų, nes kalbėti įstatymiškai, tai maisto papildas tai yra atskirti maistą nuo maisto papildų, tai visa tai, kas įtakoja sveikatą, gali padėti tai nepilnavertei mitybai, pagerinti savijautą ar kažkokį paspartinti kažkokius gyjimo procesus, įvairios indikacijos. Tai yra maisto papildas. Toliau jie gali būti skirstomi į kažkokius tai natūralius, kaip fitoterapinius, į cheminius, sintetinius. Bendrai, tai gal aš kaip ir tau, Agnė, pasakoju, labiau reikėtų atsižvelgti ne į kažkokius tai tuos tokius bendrinius pavadinimus, bet į kompaniją ir žiūrėti jos filosofiją. Tai kas slepiasi po gamintojų, kokią jie turi filosofiją, kokia jų vizija ir tikslas,
nes pagal tai labai daug galima suprasti apie patį produktą. Kokie tyrimai atliekami, kokie ingredientai naudojami. Nes žuvų taukai nelygu žuvų taukams. Mes visi žinome ir esam girdėję, kad jie oksiduojasi ir jautrus labai šviesai. Ir dažnai matome buteliukus ir skyšius ir visi pilasi iš aukštelius ir geria. Ant palangės dar pasistatė. Prie vazono ir katino. Tai jau galima sakyti, kad tai nėra naudinga sveikatai. Ir kad tas jautrus dalykas, kuris oksiduojasi labai greitai, jis turi būti apsaugotas kapsulė. Jau nekalbant apie tai, kas yra tas omega šaltinis, kur to žuvis gyvena. Ar jos plaukia laisvai, ar jos yra primaitintos antibiotikų ir plaukioja dar kartu su milijonais savo draugų, kitų žuvų. Kiek yra rūgščių procentaliai, nes mums svarbios ne pačios omegos, o tam tikros rūgštys išgaunamos iš jų. Ir kas dar yra pridėta ir visa tai sudaro, kaip pradedi gilintis, sudaro didelę esmę, kodėl produktai skiriasi tiek jų kaina, aišku, kaina yra pagrindinis faktorius, tai bent jau tas visas išvalymas ir kokybiškumas vertina netgi patį tą vitaminą C, ar kas nors susimąsti, kuom skiriasi askorbo rūgštis, kur mums visi atsimenom žirniukus vitaminą C, kur jos šildavom. Ir tarkim, koks nors magnio askorbatas. O tai yra labai didžiulis skirtumas, nes tarkim, askorbo rūgštį aš asmeniškai pilčiau nebent gal tik ant veido, kad kažkiek paskaistintų ir pašviesintų odą, bet tikrai negerčiau, nes tai tiesiog žalinga skrandžiui. Bet dar daugelyje vitamino C papildų yra tas klasikinė askorbo rūgštis. Tai. Sakyt, dabar grįžkim prie tavo truputėlį Jokūbo, prie jūsų sūnaus. Atopinis dermatitas, aš tavęs pabandžiau paklausti, kas tai yra, tu iš karto kaip kokia daktarė pasakėjai, kad jų yra šimtai rūšių, ar ne? Vis dėlto jūs jau veikiate daugiau nei metai, ar ne? Pusmetis, taip. Šių metų, vasario 14 dieną jūs atsidarėte, ar ne? Tai kokios yra didžiausios tėvų šeimų klaidos turint šią problemą? Iš tavo patirties. Iš mano patirties tėvai dažnai apleidžia ir ateina ir kreipiasi jau, kai yra paumėjusi stadija. Nes į tą bėrimą žiūri kaip į kažkokį, ai patepsiu, ai gal praeis, ai gal čia išauks. Ir ta tokia kaip sniego lavina, jinai vis didėja ir vyksta jau tada uždegiminiai procesai. Uždegiminius procesus nenuslopinus, tada gali įvairios būti bakterinės infekcijos. Ir dažnai tai yra pakankamas dėmesio nekreipimas jau į kažkokį tai požymį ir simptomą. Ir toliau yra, sakykime, bandymas gydyti savo nuožiūrą. Ne, čia, man atrodo, viena iš didžiausių šiaip problemų, su kuo susidarė daktarai ir farma ir visi kiti, tai yra savigyda. Kažkodėl tėvai nusprendžia, kad jie žino, ką reikia daryti. Ateina klientai, kurie jau nusprendžia intuityviai, kad tarkim, jiems reikia kokio nors papildo, tarkim, kalcio, nesant kažkokiam kalcio nepakankamumui. Ir aš sakau, ar jūs darėte tyrimus, ar tiesiog man atrodo, kad reikia. Bet saikas yra svarbus dalykas ir tarkim, ten kokia hiperkalcemija gali privesti prie baisesnių problemų, negu jis negertų to papildo šiaip. Dėl to labai svarbu, kad šeima turėtų patikimą specialistą, šeimos gydytoją, kurį galėtų kreiptis ir tikrai yra geriau apsidrausti ir parodyti gydytojui ir būtinai kalbėti apie tą problemą, nes niekada negali žinot. Kaip suprantu, visų pirma, mes tiek turbūt tu, tiek aš ir tiek šiaip mąstantys žmonės pasiūlytų visų pirma eiti pas kruopščiai atrinktą specialistą ir galų gale tam yra dar ir tyrimai, ir kraujas, ir taip toliau, kur iš tikrųjų mūsų organizmas parodo, ko mums trūksta ir tai yra paremta ne mūsų jutimo lygmenyje, o tai yra paremta žinojimo, ar ne, mokslo lygmenyje. Gerai, vieni produktai yra tie, kurie mums padeda išvengti kažkokių alergijų, to padeda gydyti atopinius dermatitus ir taip toliau, ir taip toliau. Tu palėtai labai, tokia aktualia, man atrodo, Lietuvoje tema, kad reiškia apie kokį
Lenkijoje pusę metų mes turime neblogą orą ir mes turime šviežias daržovės ir mes galime eiti į mišką ir žemogiauti, ir mėlyniauti, ir grybauti ir taip toliau. Visa tai, kas na, turėtų mums sukaupti vitaminų kitam pusmečiui, ar ne? Bet yra tas laikas, kai vis dėlto tie turbūt kažkur išauginti pomidorai ar agurkai ar šiaip daržovės ir vaisiai, galbūt nėra tokio pilno ir visavertiško geriausio mitybos pavyzdžio dalykai, ar ne? Tai jūs turite ir tokių produktų, kad palaikyti mūsų visavertę mitybą visus metus, ar ne? Labai teisingai, Agne, pasakėjai, kad iš principo svarbiausia sveikatos tą tokį pagrindą sudaro pilnavertę mitybą. Ir jau kai prasideda kažkokie neaiškus pomidorai ir tos daržovės iš kažkur, neaišku kokioje dirvoje, nes ją reikia ir mineralų, ir saulės augti, ir dažniausiai tai yra trašos ir kažkokia tai šviesa, tai jau atsiranda tam tikrų trūkumų vitaminų ir mineralų. Todėl ypač vaikams labai svarbu susirankyti visą dienos racioną, kad nebūtų taip, kad tas stygius priverčia kūną, tarkim, badauti tam tikrų elementų. Ir tas vėliau labai silpna imunitetą ir vaikams iš karto pasimato, trūkinėja lūpų kampučiai, lupasi odelės, jau netgi ta veido spalva ar paakiai, jau kiek pas mus ateina anemikų vaikų su mėlynais paakiais, nors atrodo mamos ten stengiasi maitinti mėsą, čia jau gal nereikia kalbėti kokia kilmė ir bent jau kokia ta mėsa turėtų būti. Tai aišku, vasara, mano patarimas visiems klientam yra, jeigu vaikas dažnai nesirga, vasara eikit į turgų, pirkit, ogiaukit, grybaukit, užsišaldykit. Jokubas žiemą stengiasi bent jau pusę žiemos ištraukti iš to, kas yra užšaldyta, iš rūsio jau esamom daržovėm. Bet vitaminas D, tai yra šiuo oru yra visus metus būtinas. Tai ne tik, kad kaulai, bet ir imuninė sistema. Ir apskritai vaiko augimas. Visada reikia tikrinti vaiko hemoglobiną, geležies ir feritino lygius, nes ateina tikrai išbalusio anemikų vaikų ir prevencija yra būtina. Ir aišku, jeigu vaikas eina į darželį ir ne visada gali tą mitybą tinkamai prižiūrėti ir jau ten prasideda dešrelės, sausainiai, pienukai ir kažkokie ten ne visai visaverčiai patiekalai, tai tada yra tiesiog būtina papildyti racioną ne tiek kiek probiotikais, bet ir multivitaminų kompleksu. O žiemos metu, pavyzdžiui, šeivamedis su cinku, tai yra pirmas vaistas ne tik prevencijai, bet ir jau susirgus greičiau pasveikti. Nes jau cinkas yra įrodyta, kad netgi naudojant prevenciškai yra išvengiama peršalimo ligų. Ir kadangi tu labai dabar, šiaip ikona vaikai nėra toks labai rimtas, žinai, reikalas. Ir mes norime vis tik laisvo kalbėjimo, bet tu kalbi kaip kokia daktarė. Jo, ar tu taip ir namuose? Linui ir Jokūbui viską nuodugniai išaiškini, kodėl dabar mes gersime šeivamedį? Jokūbas mielai viską geria, jisai pasiduoda visokiem lašiukam, jis jų prašo, jis jų nori, jam... Nežinau, ar jisai žino, kad čia taip reikia, ar jam tas skonis svarbus, bet mano šeima tai yra tokie kareiviai, kurie atsistoja ryte, laukia savo dozės. Ir klauso generolį. Ačiū tau, Agneta, kad tu mus priėmėjai. Žinote, šiandien man šitą reportažą, kaip ir sakiau, mes šiandien nieko neslėpsim. Aš labai norėčiau, kad kuo daugiau ikona vaikai namų ir šeimų sužinotų apie molekulę. Aš net nebejoju, kad jūs jau esate girdėję. Bet aš čia esu, man labai patiko, na, esminiai trys dalykai. Vienas dalykas, kad Agneta nuolatos kartoja, kad viskas turi būti paremta mokslu ir mūsų žinojimais ir tyrimais. Tad, mielosios ir mėlieji, nedarykite tyrimų patys. Ir negalvokite, kad pagal jūsų jutimą jūs žinote, kaip jaučiasi jūsų vaikas ir ko jiems reikia, ar jūsų šeimos nariui taip pat. Antras dalykas yra, kad aš didžiuojuosi moterimis, kurios turi tam tikrą gyvenime situaciją ir iš to ne tik tai sugeba kurti pridėtinę vertę, bet dar ir sukurti tą pridėtinę vertę ne tik savo šeimai, bet ir mums čia Lietuvoje sukurti verslą, kuris gali padėti daugeliui šeimų Lietuvoje ir ne tik. Ačiū, kad buvote su mumis, būkite sveiki, o dabar marš į mišką, nes dabar žemuogių laikas.